Leidykla Vaga pristato Adelės Feiber, Elaine Mazlis knyga Mano vaikai nesipyksta. Kaip padėti savo vaikams gyventi taikiai, kad ramiai gyventumėte ir jūs. Iš anglų kalbos vertė Ieva Šinkuvinė. Knygą skaito Vesta Šumilovaitė Tertelinė. Skiriame visiems suaugusiems vaikams, kurių viduje vis dar gyvena nuskriaustas vaikas. Žiūrėkite, kaip gera ir malonu, kur broliai ir seserys gyvena vienybėje. Psalmynas. Norėtume padėkoti savo vyrams už jų nuolatinę pagalbą ir paramą šiam projektui. Iš jų kasdien semdavome stiprybės, ypač kai darbas strigdavo. Visiems mūsų vaikams, kurie kol buvo maži, teikė mums daug nepagražintos medžiagos šiai knygai, o paaugę davė vertingų patarimų, ką galėjome daryti kitaip. Mūsų grupių tėvams už jų pasiryžimą gilintis kartu su mumis ir išbandyti šį naują metodą su savo vaikais. Jų patirtis ir įžvalga buvo labai vertingos rašant šią knygą. Visiems žmonėms, kurių pasakojimus apie dabartinius ir ankstesnius jausmus, savo broliams ir seserims mes įrašėme. Mūsų knygos dailininkei Kimberly Annie Co, kuri kažkaip sugebėjo tiksliai suprasti, kokių animacinių iliustracijų mums reikia, ir sukūrė nuostabią piešinėlių apie tėvus ir vaikus seriją. Lindai Heli, kuri yra geriausia redaktorė, kokios gali tikėtis rašytojas, aktyviai padėjusi perteikti autorių stilių ir mintis ir nepastebimai, bet užtikrintai siekusi kuo geresnio rezultato. Ankstesniam mūsų redaktoriui Robertui Markeliui, kuris dabar yra mūsų literatūros agentas, už jo tvirtą paramą visiems mūsų kūrybiniams darbams ir už jo estetinį stilių ir vertinimus, kuriais pripratome besąlygiškai pasitikėti. Mūsų energingai mašininkiai Sofijai Krisafis, kurios dažnai prašydavome neįmanomų dalykų ir kuri plačiai nusišypsojusi atsakydavo, bus padaryta. Brangiai draugiai Patricijai King už jos išskirtinę ir subtilę nuomonę perskaičius šios knygos rankraštį. Taip pat velioniui daktarui Haimui Ginotui, kurio dėka pirmą kartą pamatėme, kaip vaikų konkurencijos liepsnas galima paversti menku, nepavojingu kibirkščiavimu. Kaip atsirado ši knyga? Mums rašant knygą, kaip kalbėti su vaikais, kad jie klausytų ir kaip klausyti, kad vaikai kalbėtų, iškilo sunkumų. Nesisekė parengti skyriaus apie vaikų konkurenciją. Buvome vos įpusėjusios jį rašyti, o skyrius jau buvo ilgesnis negu 100 puslapių. Mes visais būdais bandėme jį sutrumpinti, susiaurinti, kai ką išbraukti. Darėme viską, kad jis būtų maždaug tokios pat apimties, kaip ir kiti knygos skyriai. Tačiau kuo daugiau braukiame, tuo mažiau pasitenkinimo tai teikia. Pamažu supratome, kad norint išsamiai aprašyti vaikų konkurenciją, prireiks atskiros knygos. Dėl to, apsisprendus, viską susidėliojo į vietas. Į minėtąją knygą nusprendėme įtraukti pakankamai medžiagos apie konfliktų valdymą, kad padėtume tėvams išbristi iš sunkiausių situacijų. Tuo tarpu knygoje apie vaikų konkurenciją bus galima išplėtoti šią temą, papasakoti apie mūsų pirmuosius nusivylimus auklėjant savo besipešančius vaikus, aprašyti netikėtus bendravimo būdus, apie kuriuos sužinojome iš dabar jau mirusio vaikų psichologo daktaro Haimo Ginoto. Nes ilgus metus dalyvavome jo suburtos tėvų grupės užsiėmimuose. Taip pat galėsime pasidalyti savo šeimos įgytą patirtimi ir tuo, ką sužinojome skaitydamos ir be galo be krašto diskutuodamos tarpusavyje ir aprašyti, ką išgyveno tėvai, dalyvavę vėliau mūsų rengtuose ir vestuose užsiėmimuose apie vaikų konkurenciją šeimoje. Mes taip pat suvokėme, kad bendraudamos su tėvais iš įvairių šalies vietų turime retą galimybę išsiaiškinti, ką apie vaikų tarpusavio santykių problemas mano visos šalies tėvai. Greitai pamatėme, kad prieš mus labai aktuali tema. Visur, kur tik nuvykdavome, vos ištarus vaikų konkurenciją, reakcija būdavo žaibiška ir labai aštri. Prasidėjus muštynėms noriu lipti sienomis. Nežinau, ar pirma jie užmuš vienas kitą, ar aš užmušiu juos. Aš puikiai sutariu atskirai su kiekvienu vaiku, tačiau kai jie bus eina krūvon, tampa nepakančiami. Akivaizdu, kad šis klausimas buvo aktualus ir skausmingas daugeliui. Kuo daugiau kalbėjome su tėvais apie jų vaikų santykius, tuo geriau prisiminėme, kokios priežastys sukelia tiek daug įtampos jų namuose. Įsivaizduokite du vaikus konkuruojančius dėl tėvų meilės ir dėmesio. Prie to dar pridėkite pavydą, kurį vienas iš vaikų jaučia dėl antrojo pasiekimų, nuoskaudas, kurias kiekvienas vaikas jaučia dėl kito turimų privilegijų, asmeninius nusivylimus, kurių jie nepatiki niekam, išskyrus brolį arba seserį, ir tampa visai nesunku suprasti,
Kodėl daugelį šalies šeimų vaikų santykiuose yra užtektinai emocinio užtaiso serijai sprogimų kasdien sukelti? Paklausėme savęs, ar būtų galima pasakyti ką nors gerą apie vaikų konkurenciją. Tėvams šio gėrio akivaizdžiai buvo nedaug, bet gal būtų galima išvelgti kokią nors naudą vaikams. Visose mūsų perskaitytose knygose buvo įrodinėjama, kad nedideli brolių ir seserų nesutarimai yra naudingi. Rungtyniaudami, kuris įsitvirtins savo viršenybę kito atžvilgiu, vaikai įgyja tvirtumo ir ištvermės. Nesibaigiančiose tarpusavio peštynėse jie tampa greiti ir vikrus, apsižodžiuodami padeda suprasti skirtumą tarp protingo ir skaudinančio elgesio. Įprasti konfliktai būnant kartu juos išmoko įrodyti savo tiesą, apginti ir ieškoti kompromisų. Kartais, pavydėdami vienas kitam išskirtinių gebėjimų, jie užsidega noru atkakliai dirbti, stengtis ir siekti. Tai šviesioji vaikų konkurencijos pusė. Blogiausi dalykai, kuriuos iš karto pamini daugelis tėvų, gali kaip reikiant pakenkti vieno ar abiejų vaikų vidiniai būsenai ar neturėti jiems netitaisomų padarinių. Kadangi savo knygoje norėjome daugiausia rašyti apie tai, kaip išvengti bet kokių žalingų pasekmių ir jas atitaisyti, jautėme, kad svarbu dar kartą aptarti nesibaigiančios vaikų konkurencijos priežastis. Kada visa tai prasideda? Šios ryties specialistai regi sutinka, kad vaikų konkurencija šeimoje kyla iš gilaus kiekvieno vaiko troškimo jausti išskirtinę tėvų meilę. Iš kur randasi šis troškimas būti išskirtiniam ir vieninteliam? Todėl, kad motina ir tėvas yra tas įstabus šaltinis teikiantis visus vaiko išgyvenimui ir klestėjimui būtinus dalykus – maistą, pastogę, šilumą, švelnumą, tapatybės pojūtį, savigarbos ir išskirtinumo suvokimą. Tik tėvų meilė ir padrasinimas leidžia vaikui ugdyti savo gebėjimus ir pamažu išmokti elgtis savo aplinkoje. Kodėl kitų vaikų buvimas šalia neturėtų pradėti temdyti jo paties gyvenimo? Jie kelia grėsmę viskam, kas turi didžiulę reikšmę jo gerovei. Jau vien kito vaiko ir kitų vaikų buvimo šeimoje faktas gali sieti su žodžiu mažiau. Mažiau jam vienam skiriamo tėvų laiko, mažiau atjautos, kai skauda ir nesiseka, mažiau pagirų už pasiekimus, o labiausiai gąsdina mintis, kad jei mama ir tėtis visą savo rūpestį ir meilę taip entuziastingai skiria broliui ar sesiai, galbūt jie yra geresni už mane. Jei jie geresni, vadinasi, aš blogesnis, o jei aš blogesnis, tai jau būsiu prisidirbęs kaip reikiant. Nenuostabu, kad vaikai taip aršiai kovoja dėl to, kas bus pirmas arba geriausias. Nenuostabu, kad visą savo energiją jie nukreipia tam, kad gautų daugiau arba daugiausiai. Arba dar geriau – viską. Saugus jautiesi tuomet, kai gauni viską, ką gali duoti mama, viską, ką gali duoti tėtis, visus žaislus, visą maistą, visą erdvę. Kokia neįtikėtinai sunki užduotis tenka tėvams. Jie privalo rasti būdą įtikinti kiekvieną vaiką, kad jis yra saugus, ypatingas, mylimas. Jie turi padėti mažiesiems varžovams suprasti, kaip gera dalytis ir bendradarbiauti. Ir tą bendravimo pagrindą jie turi sukurti taip, kad besivaidijantys vaikai vieną dieną atrastų malonumą bendrauti ir padėti vienas kitam. Kaip tėvams sekėsi susidoroti su šia sunkia užduotimi? Norėdamos tai išsiaiškinti, sudarėme trumpą anketą. Ar imatės kokių nors priemonių, kad santykiai tarp jūsų vaikų pagerėtų? Ar kai kurie jūsų daromi dalykai padėti tik pablogina? Ar atsimenate, ką darė jūsų tėvai, dėl ko didėjo priešiškumas tarp jūsų ir jūsų brolių ar seserų? Ar jie ką nors darė, kad šis priešiškumas sumažėtų? Taip pat paklausime, kaip jiems patiems sekėsi sutarti su savo broliais ir seserimis, kai buvo maži, kaip jie dabar su jais sutarė ir kokias temas jų nuomonę reikėtų nagrinėti knygoje apie vaikų konkurenciją šeimoje. Tuo pat metu vyko ir asmeniniai pokalbiai su žmonėmis, įrašėme šimtus pokalbių valandų su vyrais, moterimis ir vaikais iš pačios įvairiausios aplinkos, kurių amžius nuo 3 iki 88 metų. Galų gale surinkome vis anksčiau ir naujai sukauptą medžiagą ir subūrėme kelias tėvų grupes. Kiekviena grupė susitiko 8 kartus ir svarstė vien vaikų konkurencijos šeimoje klausimus. Kai kurie šių grupių tėvai iš pat pradžių buvo nusiteikę labai entuziastingai, kai kurie skeptiškai. Na taip, bet jūs nepažįstate mano vaikų. O kai kurie, nebežinodami, ką daryti, buvo pasiryžę griebtis bet ko. Visi tėvai buvo labai aktyvūs, žymėjosi pastabas, uždavinėjo klausimus, dalyvavo situacinėse užduotyse per užsiemimus ir dalydavosi tarpusavyje namų laboratorijose atliktų eksperimentų rezultatais.
Visuose šiuose užsiemimuose įgytos žinios ir dar gerokai prieš nusprendžiant rašyti šią knygą, atlikto darbo rezultatai tik patvirtina mūsų įsitikinimą, kad mes, tėvai, galime keisti padėtį. Galime pakurstyti arba sumažinti konkurenciją, galime priversti vaikus užgniaužti priešiškus jausmus giliai savyje arba saugiai nuleisti garą, galime skatinti muštynes arba sudaryti galimybes draugauti. Mūsų požiūris ir žodžiai turi galią. Kai šeimoje užverda vaikų mūšis, nesijauskime palūžę, įsiterbę jėgiai. Atradę savyje naujų jėgų ir kitaip žvelgdami į šį reiškinį galima vesti priešininkus taikos keliu. Autorių pastaba. Kad mūsų pasakojimas taptų paprastesnis, mudvi susitapatinome į vieną asmenį, o mūsų šešis vaikus prilyginome dviem berniukams, o daugelį grupių, kurių užsiemimus mums teko vesti kartu ir atskirai, vienai grupiai. Tai ir visi realybės iškraipimai. Visa kita – mintis, jausmai, patirtis šioje knygoje atkartoja taip, kaip buvo iš tikrųjų. Adele Faber, Elaine Mazlish. Pirmas skyrius. Broliai ir seserys, praeitis ir dabartis. Slapta tikėjau, kad vaikų konkurencija šeimoje yra kitų žmonių rūpestis. Kažkur mano galvoje kirbėjo pasipūteliška mintis, kad galiu išvengti akistato su šiuo pavydumo kirminu, jei niekuomet nedarysiu ne vieno iš tų akivaizdžių dalykų, kuriuos darydavo kiti tėvai sukeldami vaikų tarpusavio pavydą. Niekada jų nelyginsiu, niekada nepalaikysiu kurio nors pusės, niekada neskirstysiu į labiau ar mažiau mėgstamus. Jei abu berniukai žinotų, kad juos myli vienodai, kartais jie gali susikivirčyti, tačiau ar būtų priežasčių pyktis rimtai? Šiaip ar taip? Jie tas priežastis atrado. Nuo pat tos akimirkos, kai jie pramerkdavo akis ryte, iki pat vėlyvo vakaro atrodė, kad juos valdo vienintelis tikslas – gadinti vienas kitam gyvenimą. Mane tai glumino. Niekaip negalėjau paaiškinti tų nesibaigiančių įtemptų ir žiaurių jų tarpusavio rietin. Gal problema glūdėjo juose pačiuose? O gal manyje? Lengviau atsikvėpiau tik tuomet, kai savo nerimų pasidalijau su kitais tėvais iš daktaro Ginoto tėvų konsultacinėse grupės. Apie mano širdus džiaugsmas pamačius, kad mane apnikusi neviltis yra daugelio tėvų kasdienybė. Aš buvau ne vienintelė, kurios dieną paivairindavo pravardžiavimai, skundimas, muštynės, gnaibimai, kliksmai ir graudžios ašaros. Ne viena aš slankiodavau aplink skaudančią širdimi, įtemptais nervais ir neatsikratydama įspūdžio, jog esu bloga mama. Kadangi ir patys buvome maži ir turėjome brolių bei seserų, būtų natūralu manyti, jog visi turėtų žinoti, ko tikėtis. Vis dėlto daugelis grupės tėvų buvo tokie pat nepasiruošę priešpriešai tarp savo vaikų, kaip ir aš pati. Net ir dabar po daugelio metų sėdėdama ir vesdama savo pirmąjį praktinį užsiemimą apie vaikų konkurenciją, suvokiu, kad beveik niekas nepasikeitė. Žmonės pirmą pasitaikiusią progą lieja savo apmaudą dėl to, kad jų rožinės svajonės taip toli nuo šiurkščios realybės. Susilaukiau dar vieno vaiko, nes norėjau, kad Kristė turėtų sesutę, su kuria galėtų žaisti ir kuri taptų jai draugė visam gyvenimui. Kągi, sesutė atsirado, o Kristė jos nekenčia. Viskas, ko jai reikia, gražinti ją atgal. Visuomet maniau, kad mano berniukai palaikys vienas kitą. Nors jie namie ir pykdavosi, buvau įsitikinusi, kad kitur laikysis iš vien. Maniau, numirsiu sužinojusi, kad autobuso stotelėje mano vyresnėlis prisidėjo prie vaikų grupės užgauliojančios jo mažąjį brolį. Pats augęs su broliais, žinojau, kad berniukai mušasi, tačiau kažkodėl įsivaizdavau, jog mergaitės turėtų sutarti puikiai, tik jau ne trys mano dukros. Blogiausia tai, kad jų atmintis kaip dramblių, jos niekada nepamiršta, ką ji man padarė praeitą savaitę, praeitą mėnesį, praeitais metais ir niekada netleidžia. Aš esu vienintelis vaikas, todėl maniau, kad gimęs Gregoris bus puiki dovana darai. Taip naiviai tikėjau, kad jie savaime susidraugaus, jie išties puikiai sutarė tol, kol jis pradėjo vaikščioti ir kalbėti. Nuolat kartojau sau, kad viskas susitvarkys jiems paaugus. Ir kągi, vėliau reikalai tik blogėjo. Šiuo metu Gregoriui 6, Darai 9. Visko, ką turi Gregoris, prisireikia Darai. Viskas, ką turi Dara, reikalinga Gregoriui. Vos tik jie atsiduria arčiau nei per pusmetrį vienas nuo kito, pradeda spardytis arba muštis. Be to abu klausinėja manęs. Kam tau jo reikėjo? Kam tau jos reikėjo? Kodėl negaliu būti vienintelis? Galvojau, kad vaikų konkurencijos pavyks išvengti, jei vaikai gims tinkamais amžiaus tarpsniais.
Mano mošos tvirtinimui, tarp vaikų neturėtų būti didelių amžiaus skirtumų, kad jie galėtų žaisti vieną su kitu it kokie kačiukai. Taip ir padariau, bet jie muždavosi ištisai. Tuomet knygoje perskaičiau, kad geriausias amžiaus skirtumas 3 metai. Pasiekiau ir šiuo patarimu, tačiau vyriausiasis susimokė su viduriniuoju, kad galėtų terorizuoti mažąjį. Palaukiau dar 4 metus ir susilaukiau dar vieno vaiko. Bet dabar pas mane jie visi ateina verkdami. Jaunesnieji skundžiasi, kad vyriausiasis yra šlykštus ir komanduoja. O vyriausiasis, kad mažiai niekada jo neklauso ir amžinai tas pats. Niekada nesupratau, kodėl vaikų konkurencija kelia tiek kalbų, nes mūsų namuose šios problemos nebuvo, kol sūnus ir dukra buvo maži. Dabar jie jau paaugliai ir stengiasi su kaupu atsigriebti už prarastą laiką. Jiems susitikus nepraina ne minutė, o tarp jų jau žyra kibirkštis. Klausydama šių kolektyviai liejamų nuoskaudų, paklausiau savęs, kas juos taip stebina. Ar jie pamiršo savo pačių vaikystę? Gal turėtų prisiminti, kaip klostėsi jų pačių santykiai su broliais arba seserimis? O kaipgi aš? Kodėl mano prisiminimai apie santykius su savo broliais ir seserimis nelabai tą padėjo auginti savo vaikus? Galbūt todėl, kad šeimoje buvau pagrandukė, o brolis ir sesuo buvo gerokai vyresni, niekada neteko matyti 2 kartų augančių berniukų. Kai išsakiau savo mintis grupės tėvams, visi iš karto pritarė, kad ir jų šeimose vaikų skaičius, amžiaus tarpsniai, vaikų lytis ir charakteriai labai skiriasi nuo jų pačių brolių ir seserų, su kuriais užaugo. Jie taip pat teigia, kad pakito ir mūsų statusas, kaip ironiškai pastebėjo vienas tėvas. Viena, kai esi besimušantis vaikas, ir visai kas kita, kai esi tėvas, kuris turi su tuo susitvarkyti. Ir štai, kai bandėme visai ramiai aptarti ankstesnio ir dabartinio gyvenimo savo šeimose skirtumus, į paviršių pradėjo kilti seni ryškus prisiminimai. Kiekvienas turėjo ką papasakoti, ir pamažu aplinkui atgyjo praeities istorijos apie brolius ir seseris, pradėjo lietis karštos emocijos susijusios su šiais santykiais. Prisimenu, kai baisiai pykdavau, kai vyriausiasis mano brolis pradėdavo tyčiotis iš manęs. Tėvai nepaliaudavo kartoti, jei nekreipsi dėmesio, jis prie tavęs nelys. Tačiau aš niekada nenutylėdavau. Jis mane erzindavo be paliovos, kol viskas baigdavosi ašaromis. Jis sakydavo, pasimk savo dantų šepetėlį ir nešdinkis, vis tiek niekas čia tavęs nemyli. Po šių žodžių visuomet pravirkdavau. Mano brolis irgi mane erzindavo. Kartą buvau gal 8, taip įsutau už tai, kad jis bandė mane pargriauti važinėjantį dviračiu, jog tariau sau. Gana, tai turi baigtis. Tuomet įėjau vidun ir susisiekė su operatoriumi. Gyvenome mažame miestelėje valstijos šiaurėje, kur diskinių telefonų aparatų tuomet nebuvo. Paprašiau iškviesti policiją. Operatorius vos spėjo ištarti, na, eh, kai pasirodė mama ir liepė padėti telefono ragelį. Ji visai nešaukė ant manęs, tačiau pasakė, apie tai teks papasakoti tėčiai. Ta vakarą, kai jis grįžo po darbo, apsimečiau miegas, tačiau jis pažadinęs mane te pasakė, taip savo pykčio neatsikratysi. Pirmiausia, pajutau palengvėjimą, kad manęs nebaus, tačiau prisimenu, kad po to gulint lovoje mane vėl užvaldė pyktis, kaip ir bejėgiškumas. Savo brolį galėjau daryti, ką tinkama. Jam buvo uždrausta mane skriausti, buvau tėvelio dukrelė. Galėjau pateisinti bet kokius savo poelgius, o kai kurie iš jų buvo išties siaubingi. Kartą tiškiau į jį karštos riebios mėsos gabalą, kitą kartą pradūriau jam ranką šakute. Kartais jis mane sugriebdavo ir tai bandydavo nuo manęs apsiginti, tačiau, kai jau paleisdavo, tada jam ir labiausiai kliūdavo. Kartą, kai tėvų nebuvo namie, jis smogė kumščiu man į veidą, pakyje vis dar yra randas. To pakako, daugiau niekada nekeldavau prieš jį rankos. Mūsų šeimoje muštis buvo uždrausta, griežtai. Mudu su broliu neturėjome teisės net susipykti. Dažnai tiesiog negalėdavome pakęsti vienas kito, tačiau pyktis nebuvo leidžiama. Kodėl? Šiaip sau. Tiesiog negalima. Tėvai sakydavo, jis, tavo brolius, turi jį mylėti. Atšaudavau, bet mamam, jis mane nervina, bet to jis savanaudis. Na ką padarysi, sakydavo mama, turi jį pamėgti. Taip man teko užgniaužti daug piktų jausmų, nes man buvo baisu, kas atsitiktų, jei kada nors būčiau pratrūkęs. Savo prisiminimais apie brolius ir seseris dalyjosi vis daugiau žmonių, o aš stebėjausi, kad kiekviena iš naujo išgyventa praeities istorija regis nukelia pasakotojai praeitį, o senos nuoskaudos ir pyktis prasiveržia naujai. Visgi ar šios istorijos kuo nors skiriasi nuo tų, kurias tėvai anksčiau buvo pasakoję apie savo pačių vaikus? Pasakojimo aplinkai ir veikėjai buvo skirtingi, tačiau jausmai regis iš esmės liko tokie patys.
Gal skirtumai tarp kartų nėra tokie jau dideli, apgailestaudojamai pasakė kažkas iš grupės. Galbūt mums tiesiog reikia išmokti susitaikyti su tuo, kad vaikai šeimoje natūraliai tampa...